Sveiki Lietuvos krepšinio mėgėjai, netrukus Alytuje prasidės dar vienas karštas krepšinio vakaras. Iš Valeiką pažiūrėsime, ar pavyks jam ją išnaudoti. Dabar būtent dvi kova kašėdavo prieš Artūrą Valeiką ir pirmieji vadovavo Vilniaus Lietuvos rytui. Na, ten be legionierių turbūt jau neišsisuksi. Čižauska laikosi į Hernandesas, tačiau labai gražus Čižausko perdavimas ir su varžovų ataka. Na viskas, iš krašto, iš toli, taiklos ir labai reikalingas metimas. Daug kamuolių prieš daug aukštesnius varžovus, dabar Gevinas lystelė ir iš karto baudžia Tomas Delininkaitis. Kazakauskas buvo arti to, kad perimtų kamuolį, tačiau čia byra Dzūkijos gynyba ir gerai sudirba komandinis Dzūkijos laikrodis. O čia Karlis Guščikas sako ne. Nedažnai pamatysi, kad kamuolį štai taip užmetinėtų vienas gynėjas kitam, Kazakauskas vienas prieš krepšį, na, dėjimo nėra, tačiau svarbiausia, kad yra du taškai. Sulaukia komandos draugų, Kazakauskas, Hernandezas vienas pas, labai gražus stiliumi viską atlieka ispanas. Tai taip pat rezervas, kurį dzūkams reikėtų taisyti. Osvaldas Mačernis praranda kamuolį, Čižauskas iš po krepšio, lengvai du taškai. Dabar jau priešingo aikštės pusėje Valeika su kamuoliu, du taškai ir pražanga per Anatolijų Kašyrovą, gražus, labai gražus epizodas ir puikus Valeikos epizodas tiekinantys. Padarė lygiai tiek pat klaidų, čia ganėtinai grubi, dabar pražanga prieš Kašyrovą, o po to neaišku, ką čia daro Kašyrovas, Čižauskas krenta 3-2. Ilgai kažką galvoja Jimmy Gevinas, tačiau pagaliau pelno. Pasibaigiant trečiajam kėliniui, 3 taškus dabar. O čia Valeika, siauti ir toliau, puikiai. Kai reiks kažką sudėtingesnio ir įdomesnio sumastyti, tačiau štai toks Tomo Delininkaičio 3 taškus. Ir skuba į ataką. Na, pats bandė užbaigti viską, tačiau čia Sauliaus Kulvietis. 68-49 Vytauto naudai, Dzūkija pralaimi dar vieną kartą iš eilės.